vakar dienos yra 28,81 sekundės ir jis priklauso Rūtai Meilutytei, kuri gins pasaulio čempionės titulą iškovotą prieš 2 metus Stambule. Aštuntajame takelyje Emma Rini iš Jungtinių Valstijų, 22 metų sportininkė, patyrusi Australė Sally Hunter, 29 metų amžiaus, septintajame takelyje. Dar viena Australė, Leighton Pickett, šeštajame, 22. Laukikė ryte pagerins savo asmeninį rekordą. Šeštame takelyje Australė ir penktajame pagrindinė Rūtos Meilutytės varžovė Alia Atkinson iš Jamaikos. Vakar pusfinalyje jų pralaimėjo Rūtė 18 sekundės, bet tai buvo vakar ir tai dabar neturi jokios reikšmės. Viskas iš naujo. Rūta Meilutytė dar turi kovoti ir turi parodyti patį geriausią savo plaukimą. Klaidų varžovės, konkrečiai varžovė penktajame takelyje, gali ir net leisti. Monika Niehaus iš Niderlandų plaukia trečiojo numerio pažymėtame takelyje, Jenny Johansson antrame ir Valentina Artemjeva iš Rusijos pirmame. Paminėjau amžių, tai dar pridursiu, kad Alia Atkinson šį mėnesį sukanka 26, Monika Niehaus jau 26, Johansson taip pat 26, Artemjevai 28. Rūta Meilutytė, pati jauniausia finalų dalyvė, 5 metais jaunesnė už bet kurią iš savo varžovų. Puikus startas, puikia reakcija į starto šūvį ir žiūrime, kaip viskas seksis. Alia Atkinson visai šalia, puikiai pagerino šį techninį elementą. Alia Atkinson kaip ir posūkį. Ir dabar paskutinieji, 25 metrai, negalima nei skubėti, nei plaukti lėčiau neįprasta. Kova centimetras, centimetrą Atkinson po posūkio buvo truputėlį priekyje, bet dabar Rūta imasi iniciatyvos, kaip bus su lėtymu senelės. Rūta Meilutytė, pasaulio čempionė, 28,84 sekundės, 700 sekundės aplenkė, jis savo varžovė iš Jamaikos. Na, vienas iš sunkesnių laimėjimų, 700. Puiku. Bravo Rūta, pasaulio rekordas palauks kito starto mūsų delegacija ir plaukimo rinktinės. Vyriausias treneris Žilvinas Ovsiukas ploja 28,84 sekundės. Kova buvo na petys į petį, centimetras į centimetrą. Šaunuolė Rūta įrodė, kad na, svarbiausiam sezono startui reikia pasiekti geriausią sportinę formą. Na, čia buvo praktiškai matome. Alia Atkinson bandė siekti ištiesus ranką, pasižiūrėkime pakartojimą ir laimėti tuos centimetrus. Rūta dar darė papildomą grįžinį, štai Atkinson siekė senelis, Rūta stipriai finišuoja ir jos taktika pasiteisino. Didžiulį psichologinį, sakyčiau, spaudimą teko atlaikyti Rūtai Meilutytei. Iš karto pasakysiu šiek tiek po 18 valandos. Apdovanojimo ceremonija skambės. Tautiška giesmė, nepraleiskite per LRT televiziją. Auksas Rūtai Meilutytei, bravo. Matėsi vakar, kaip po pusfinalio didžiulė našta nukrito Rūtai Meilutytei nuo pečių, nes, na, iš tikrųjų, 3 pralaimėjimai šį sezoną Aliai Atkinson, slėgė jos pečius, slėgėme ir mes visi, Lietuvos sporto mėgėjai su savo lūkesčiais, na ir džiugu, kad atlaikė šią didžiulį naštą, šį didžiulį spaudimą Rūtai Meilutytei ir patvirtino, kad yra stipriausia pasaulyje.